Gerai, tu minėjai Tomaševskį, va, aš norėjau. Okay. Lenkų kortą, taip įvardinkim, su pusiau šypsena. Kiek tai yra svarus veiksnys? Šituose rinkimuose, taip, ar ne? Taip, būtent šituose rinkimuose. Man pačiam yra labai įdomu, nes jie visą laiką Vilniaus savivaldybėje būdavo, bet ir būdavo šiaip svarbi partija, kuri realiai... Kas, kurią dažnas flirtuodavo, nors tai būtų. Koalicijas nuremdavo tą prasą. Tai ir dabartiniai tarybai be Lenkų sprendimų paramos dalis sprendimų nebūtų priimti tiesiog. Tai yra esmė. Ir aišku, Lenkų ta frakcija Vilniaus savivaldybėje tai yra ne tas pats, kas Tomaševskis, kuris vaikšto su Georgijaus juostelė. Vat tiem tos ideologijos visiškai dalykai. Ar yra šansų, kitaip paklausiu, man idėja, klausimas fiks, ar yra šansų įmušti pleištą, arba kitaip sakant, čia skamba sinistę, bet jeigu tiesiog priglausti tuos Lenkus, jeigu jie Lenkai,